Tai turbūt čia aš supratau, klausydamas jūsų čia ne man, čia vienas šiaip labiausiai patinkančių eilėraščių, balso mutacija. Tik tai noriu pasakyti, kad, na, kai gyvenau čionais, Mindaugas kalba apie King Kongą, Dzikūną, Čiote, Vandamą. Mes turėjom Mielką, o mes turėjom Mėčką, Danelį, Matonį ir irgi turėjom Mielką. Tai tas sutapimas man pasirodė labai, na, toks prasmingas mūsų draugys. Taigi, balso mutacija. Nežinodavome, kuris kaimas šį penktadienį atvažiuos į mūsų kaimą. Ir šiaip savo kaimą vadinome ne kaimu, o rajonu. Parduotuvė, kioskas, baras, ferma, lentpjūvė, kultūros namai, mokykla, vaikų darželis. Buvusioje fermoje įrengtos kojinių ir pėtkelnių fabrikas, grybų ir metalo supirkimo punktai, trys triaukščiai daugiabučiai. Kiti kaimai mums buvo lygi keli. Penktadienį susirinkdavome apie 15. Nesvarbu, vyksta šokiai ar ne, o gal kas atvažiuos, gal kažkas kažkam nepatiks, gal paklaus, kiek dabar valandų. Kažkaip ne taip pasižiūrės į King Kongą Sergejų iš statybininkų gatvės, kuris vieną dieną atėjo ir pasakė, kad nuo šiol visi jį turime vadinti King Kongu. Žinoma, niekas neprieštaravo. Vieni kitus puikiai pažįstame, viską esam surepetavę. Priekyje diskantai, kitaip tariant, salagus. Aš ir dar kokie 5, turintis imti balsais. Bėgame į užklydusių svečių pusę ir rėkime. Nu ką, salagos, davai! Už mūsų dramatiniai tenorai. Valasatas, Mielkas ir Vandamas. Akimirksniu nusprendžiantis, kaip rimtai nusiteikęs priešininkų choras. Ar tikrai verta įstoti mūsų lyriniams baritonams, Dzikūnui, TT ir King Kongui? Pasitaikytavo puikių susiklausimų, neįtikėtinų solo partijų. Tačiau ilgainiui dingo visi autoriai, rašė kūrinius mūsų chorui. Niekas nebenori komponuoti metai iš metų besikartojančiam mūsų prasidainavimu. O King Kongas, kurį šiandien sutikau po 10-mečio, sako, kad mūsų kaime greitai užsius kojines ir pėtkelnes, kad beveik visi mūsų pažįstami balsai dabar jau kita kalbiuose choruose, kad Mielkas pasikabino, bet šiaip viskas ok. Šypsomės, žiūrėdami vienas į kitą, pasikeičiame numeriais ir atsisveikinam. Nu, davai, žmogau. Ištariu, tiesdamas ranką. Davai, bose. Išgirstu ir neprieštarauju. Tai kažkaip, kadangi tiek mano istorijos Mielkui, tiek Mindaugo Mielkui pasibaigė panašiai, tai pabaigai tiesiog noriu išgerti už Mielkus, kurie galbūt, kaip Mindaugas man sakė, buvo per dideli mūsų pasauliai. O šiaip viskas okay.